Treneri, antrą kartą šiame sezone pralaimėta Žalgiriui, skaudžiai, kokios to priežastys? Na, manau, kad kaip ir rungtynėse Kaune, taip ir čia mes negalim atsakyti nei fiziškumu, nei greičiu Žalgiriui, nei sprendimais. Liūdina, kad mes po tų kelių mėnesių mes nepadarėm žingsnių į priekį, jeigu rungtynės Utenoj kažkiek tai mes turėjom mintį ir darėm kažką tai, ką apsitarė ir tas žaidimas toks ypač polime gyvesnis buvo, tai šiandien, aišku, tai nelyginamos komandos, bet kokiu atveju tai yra žingsnis atgal, tas labiausiai neramina ir tas yra didžiausias galvos skausmas šiai dienai. Akivaizdu, kad komandai reikia pastiprinimo, ne tik Malcolmo Granto atvykimo. Čia, žinot, kalbėt dabar apie pastiprinimą, mes turėjom 10 žmonių pasiruošę su rungtynėm ir jie turi būti geriausiai pasiruošę rungtynėm ir čia tikrai mes ne apie tą Malcolmą dabar negalvojom, jis tikrai toj atskrenda ir ne apie tą papildymą. Tu žinai, ką tu turi ir tu turi dirbti su tuo ir tikrai čia nepasiteisimas, kad mes neturim kažkokių žmonių. Turėjo netgi tie žmonės, kurie yra komandai, turėjo geriau sužaisti. Aš nekalbu apie rezultatą, ten minus 20 ar 10 ar 5. Pati esmė turiu meni, kad kokybė žaidimo, kokia buvo kelias savaitės, paskutinės ir dabar mes, kaip sakau, dėjom tą žingsnį, gal va, čia yra didžiausia bėda. Tragiškai pataikėt, galbūt buvo psichologinių problemų, nes metėt daugiau net nei Žalgiris. Metėm, gerai, kad metėm, bet tie metimai, žinote, psichologija gal prisideda labai smagu, noriu padėkoti žiūrovom, smagu matyti pilną Pasvalio areną. Kažkas palaiko Žalgirį, kažkas palaiko Pieno žvaigždės, bet vėlgi būnant čia šitą miestelį, normalu, kad yra smagu mum, kad yra pilnus tribūnos. Tai kažkiek galėjo, gal žaidėjom kažkokį tai procentą dadėti, bet aš manau didesnis procentas prametimų buvo dėl to, kad perdavimai metikam buvo tikrai tragiški, nebijo to žodžio, į kojas, į šoną ir kaip metikas tu turi gauti geresnį perdavimą išsimesti. Tai ta kokybė, va, tų dalykų, kaip sakau, žaidė ir prieš Žalgirį, ir prieš bet kurią kitą komandą, norint metikui sudaryti geriausias progas išmesti ir pataikyti, tu turi statyti geras užtvaras ir atlikti gerus perdavimus. Mes nei to šiandien nedarėm. Atkovojot po varžovo lentą daugiau kamuolių, baudų metėt vienodai su varžovais išprovokuota, beveik vienodai baudų. Matot pozityvą kažkokį komandą? Sunku, aš kaip sakau, yra tu visada gali rasti tų pozityvų ir jaunų žaidėjų pasirodyme. Taip, Redas Venslovas išeina ir iš karto atkovoja polime kamuolį, perima gynybui kamuolį, per kelias minutės perima du kamuolius, tai labai, labai džiaugiamės dėl vietinio žaidėjo, kuris išėjo drąsiai ir šiek tiek davė pamokų tiek Thompsonui, tiek Pauliui, kad ne tiesiog kartais ten gali ir atsilikti ir nežinot kažko, bet su pastangom. Tai sakau, tu pozityvo tikrai gali rasti, bet žiūrint mum į ateitį, sekančios rungtynės, tą pozityvą mes privesim, bet esmė yra dabar turim rimtą savaitę, šiek tiek, kaip sakau, sunkiausiai treneriu tai, kad vėl turim grįžti savaitę dvi atgal, nuo to, ko pradėjom ir vėl tam tikri dalykai akcentuojami, kad grįžti bent jau tą formą, kur turėjom prieš savaitę ir dvi. Treneri, na, nepadariu skirtumą iškovotą pergalę, ar buvo dalykų, ko dar žaidėjai netliko, ar viskas buvo padaryta? Tai jau visą laiką būna, žinote, bet visumoje tai tikrai turim būti patenkinti rungtynėmis ir tikrai gavosi parotuoti žaidėjus prieš sunkią savaitę ir pasižaidė tie, kuriem tikrai reikia daug žaisti ir tikrai aš labai sakau patenkinto šio vakaro. Atrodo, kad žaidėjai nemato rezultatų, matyt, turėjo savas užduotis ir jas vykdė. Ja, nu, kažkiek tai pasakėm, kad žaisim pagal savo planą, aš turiu galvoj dėl minučių, tai bandėm tausoti ir kad gautųsi gerą treniruoti ir kad pasiruošti tai dvigubai savaitėje ir sakau, tikrai pavyko. Ar dėliojot kažkokius planus prieš atėjimus, prieš Belgradą? Tai taip kažką tai dėliojom, bet daugiau iš krūvio pusės, ne iš taktikos. Marius Grigonis lauksim Eurolygai? Nežinau, negaliu atsakyti tikrai.